dare istoriją. Pirkdamas butą įsigijo ir nuosavą automobilio stovėjimo vietą ir ilgai kovojo su kaimynu, kuris vis tiek statė jo parkavimo vietoje automobilį. Iš pradžių gražiai sakė, bandė tiesiog perspėti, kad čia yra jo, jo nuosavybė, jo parkavimo vieta, bet kaimynas ignoravo, iškvietė policiją. Ir policija atvykus, jie iš tikrųjų negali nei skirti baudos jo vieta užėmusiam vairuotojui, nei patraukti automobilį. Ką jie gali padaryti, tiesiog paskambinti ir gražiai paprašyti, ar gali patraukti automobilį. Pirkdami stovėjimo vietą, įprastai jūs įsigyjate, pavyzdžiui, 500 stovėjimo aikšteles dalis, tačiau pati aikštelė išlieka bendro naudojimo objektu. Tai reiškia, kad net nustačius stovėjimo aikštelės naudojimo tvarką nėra būdų užtikrinti, kad šios tvarkos būtų laikoma. Tai jūs kaip ir galite nusipirkti stovėjimo vietą, bet aikštelės negalite nusipirkti. Tai jeigu automobilis yra tvarkingai pastatytas ir panašiai, policija gali tiesiog tik paprašyti patraukti automobilį, bet skirti baudos negali. Pavyzdžiui, situacija čia. Žmogus išsipirkė savo vietą, nes yra neįgalus ir jam yra nepatogu kitur kažkur statytis automobilį. Ir šitą vietą aš visiškai pateisinu, bet numeriai yra, viskas gauta iš savivaldybės. Bet ir tai šitas ženklas dar neužtikrina, kad kitas žmogus negali pasistatyti šitoj vietoj automobilio. Na ir va, prie laiptinės yra įvažiavimas su vežimėliu, tai šitus dalykus aš visiškai pateisinu, bet sakau, kadangi tu kaip ir gali išsipirkti vietą, bet aikštelė yra vis tiek bendro naudojimo. Čia yra valstybinė žemė, čia yra nesuformuota žemės sklypas ir visi šitie kiemai daugiabučiuose ir visi šitie sklypai yra nesuformuoti. Bet taip, kaip ir rašo, norint išsipirkti ar kitą formą įsigyti nuosavybę, turi būti suformuota žemės sklypas. Kitu būdu išsipirkti vietą automobiliui statyti nėra. Kita išeitis – suformuoti žemės sklypą, paruošti projektą ir jį įgyvendinti. Aišku, gali tekti aukoti dalį žaliųjų zonų, bet jos ir dabar dažnai neteisėtai užstatomos. Jeigu gyventojai patys imsis iniciatyvos, tai savivaldybė yra pasiruošusi finansuoti pusę sumos. Ir 50% savivaldybė padengia visiško kiemo renovavimo ir tada jau kiemas turi galimybę užsitverti, išsidalinti vietas. Ką aš iš dalies pateisinu, kas yra smagu, kad Kauno miesto valdžia ir prie šito projekto prisideda netgi 50% sumos, bet iš kitos pusės truputį vis tiek man atrodo nesąžininga, vien dėl to, kad tai yra valstybinė žemė ir vis tiek žmogus čia gyvenantis turi dar 50% prisidėti prie šito žemės tvarkymo. Nes tu, kai čianais perki butą, tu negauni jokios savo vietos parkavimui. Tai tu į žemę nepretenduoji, pirkdamas butą. Ir dabar dar 50% prisidėti prie šito žemės sutvarkymo, na, toks sakyčiau, 50-50 gestas iš savivaldybės. Bet žinoma, tai tikrai geriau negu nieko. Ir aš pilnai suprantu žmonės, kurie taip stato, kurie, nu, pasistato pusiau ant vėjos, ant pusiau žaidimų aikštelės teritorijų, nes, nu, principe, kaip buvo skaičiuota. Kai šitie visi daugiabučiai buvo statomi 70-aisiais, 80-aisiais metais, vienai laiptiniai priklausė vienas automobilis. Tokia buvo sovietų laikais paskaičiavimai. Vienas žiguliukas vienai laiptiniai. Tai, kaip paskaičiuoji, kad yra vienas, dvi laiptinės, nu gerai, čia didesnis, daugiau aukštų, sakykim, po 2-3 žiguliukus, na tai ir suprantama, kad adekvačiai tokie ir kiemai buvo suprojektuoti. Sukelia trumpas klausimas, žiūrėk, dabar, kai daugiabučiai projektuojami, kiek yra paskaičiuota būtų į automobilių vietų? Papetavęs atsiversios terė, bet šiaip tai būdavo, jeigu neklystų, vienam būtų viena vieta. Vienam būtų viena vieta? Naujai statybai pagal šį STR, tai visiškai suprantama, kodėl daros toksai chaosas, nes nu dabar kiekvienas butas turi vien po vieną, dažnai ir du automobilius, ir aš pilnai suprantu, kai va tokie kiemai painvestuoja 50%, bet jie turi savo
savo stovėjimo vietas ir jie turi šlaubaumą. Nes visas šitas dalykas taip pat turi būti suderintas ir su policija. Nes jeigu pamatysit, kaip ir sutvarkytą kiemą, arba net nesutvarkytą kiemą, bet ant kiemą uždėta grandinė, o ne toks šlaubaumas, tai labai drįščiau abejoti, ar tai yra suderinta ir ar tai yra legaliai padaryta. Nes visgi, tu tą kiemą kaip ir susitvarkai, 50% investuoji, bet vis tiek policija, gaisrinė, greitoji turi turėti galimybę įvažiuoti tą kiemą. Ir jeigu tu pamatai kiemą tiesiog su grandinė, su paprasta spinelė, ar tai legaliai padaryta? I don't think so. Bet va šalia esantis taip pat kiemas, netoli mano namų, irgi nors jie ir nesusitvarkė kiemo, bet jie teisiškai pasidarė šlaubaumą, kad kitų namų automobiliai negalėtų čia statytis. Tai šitie dalykai aš visiškai pilnai pateisinu. Ir smagu, kad žmonės tvarkosi ir gerinasi savo sąlygas. Bet atsiranda tokių VIP žmonių, kurie mano, kad pasiklojus plytelės, jie gali savo pasistatyti grandinę ir turėti savo parkavimo vietą. Pavyzdžiui, čia yra mano kieme. Ir šitie koliukai jau stovi daug metų. Tiesa, savivaliavimas. Taip pat šitas irgi gražuolis buvo pasidaręs tokį lankstą po mašiną. Štai va čia. Tai aš išsukau ir paėmiau. Jei yra bendro naudojimo teritorija, valstybinė žemė, daugiabučio aplinkoje, tai bet koks užtvarų įrengimas yra nelegalus. Įjunk regiją ir pasižiūrėk regiją, jeigu nėra priskirtas sklypas ten, kur yra ta aikštelė, tai gali apskūsti ir tada greičiausiai turėtų tas, kas tas trinkelės uždėjo, tai savo lėšų, savo lėšom, žinai, susidėjo, tai turėtų jas šiaip valstybėje atiduot. Nes jeigu ta žemė valstybinė, tu ten statyti negali. Sklypai. Taip, matau, suformuotas yra mokyklos stadionas, darželio stadionas visa teritorija, va, vienas kitas daugiabutis turi. Taip pat darželis ir čia nieko nėra. Bet kadangi šitas procesas yra per daug ilgas ir pagalvojau, reikia padaryti šitam žmogui paslaugą, tai aš pats nuimsiu koliukus. Mano homemade toksai, o akumuliatorinės bulgarkės neturiu, bet matau, traukiasi jie. Tai ištrauksiu su rankom. Manai, čia žaidimas. Nu, net taip ir giliai buvo įkasęs. Man tiesiog nepatinka, kai žmonės taip naglai savivaliauja. Ir jau daug metų tą daro. Taip pats laikas atėjo pokyčiams. Plastikas, metalas, padėsim prie metalo. Gal kažkas pasims. Nes dabar šiuo metu net nežinau, kur geriausia vieta būtų padėti, bet prie metalo matau, manau, tinkamiausia. Tai nepamirškit paprenumeruoti mano kanalo, bičiuliai, jeigu to dar nesate padarę. Ir man būtų įdomu, kokia situacija pas jūs kiemuose. Ar taip pat daug tokių savivaliaujančių, ar visgi gražiai sutarėt ir be konfliktų. Nu, aš irgi čia padariau be konfliktų, tyliai, ramiai. Ir dabar šitą vietą galės naudotis visas kiemas. O ne kažkoks vienas VIP. Geros jums dienos, vakaro ir kaip visada, iki rytojaus.